yra renginys Europos logopedų dienai paminėti. Šis renginys, šio renginio idėja kilo, yra susijusi su tuo, kad Lietuvos logopedų asociacija yra Europinės logopedų asociacijos narė, asociacijos, kuri vadinasi CIPLOL, ir ši asociacija buvo įkurta daugiau negu prieš 20 metų, kovo 6 dieną. Ir nepaisant to, kad Europos logopedų diena nėra pažymėta kalendoriuje, ši diena yra paskelbta Europos logopedų diena. Šio renginio tikslas – pasikalbėti apie logopedo profesiją, pasikalbėti apie įvairius logopedų rengimo klausimus, galų galės skleisti informaciją visuomeniai apie logopedo profesiją, apie tai, ką dirba logopedas ir kokia yra logopedo profesijos reikšmė. Žinau, kad esi viena iš renginio organizatorių, tai ar pirmą kartą įsitraukė į tokias veiklas? Koks pats organizavimo procesas, ar buvo sunku? Pradėjome organizuoti visos kartu trečio kurso studentės. Iš tikrųjų, taip universitete jau studijuodama pirmą kartą įsitraukiu į visą organizavimą. Tai iš tikrųjų smagu. Ir su dėstytoja daug bendratarpiavom, ir pačios tarpusavį. Bet ko gero visada visiems studentams yra naudinga įsitraukti kažkokias kitas veiklas, neužsisukti vien studijų rutinai ir tiesiog pasidžiaugti ir pašvesti. Ta specialybė, ta profesija įvertina žmonės, kurie labai konkrečiai susidarė konkrečiame kontekste, kurie turi vaiką su kalbos problemomis, kurie turi suaugusieji su kalbos netekimu. Tie žmonės pirmiausia įvertina, kad specialybė yra reikalinga, mes matėm patys ir pristatė kolegės ir darželio, ir mokyklos kolegės, jin reikalinga ta specialybė, iš tiesų yra. Patiem mum, kodėl dirbti, tai yra mokymasis visą gyvenimą, be galo kūrybinis darbas, nes kiekviena situacija, tu nežinai, kuo jinai baigsis iš tiesų, tu žinai, ko reikia ar tam vaikui, ar suaugusiam, bet paprastai būna pakreipiama taip, kaip reikia tam vaikui arba suaugusiam. Taip pat turim kurti visą laiką. Ir po tos mokyklėlės nusprendžiau, kad vis dėlto reiks jos darbus su vaikais prie tų